Nu ir parfumo kirvai. Labas, labas. Sartūras telšiai. Valgysit kaldaniukų. Valgysit cepelinai. Su padažiuku. Na, tau, pirmą kartą matau va tokį dalyką. Va, this is the first time I've seen cepelinas in many years. Oh, wow. Okay, that's enough, that's enough. That's good, thank you, ačiū. Ačiū. Va čia vyra cepelinai. O čia Artūras daro, ateik čia, pažiūrėk, daro koldūnus. Tegul krenta. Čia va yra mano gamyba. O čia jūs padarėt? Jo, aš pardavinėjau. O, gerai. Čia bus kaip reklama. Jo, reklama bus. Awesome. Awesome. Lithuanian food. That's what I'm talking about. O, what is that? O kas čia? Čia tai kažkas iš kažkur iš kito. Čia iškrito mesyti. Ai, čia mesyti. Okay. Darau blinelius, cepelinus. Anything you want. 12 metų dirbu virėjų. O, tikrai? Jo. O tai čia man pažiūrėkia. Čia yra tiek. Buvau šiandien padaręs 50 vienetų. Wow. Dar karšti yra. Gerai čia. Jums reikia daryti tokią cooking show. Jo.